Sostinės gatvėse kalbinti žmonės pasakoja, kodėl politinės partijos jiems nekelia pasitikėjimo. Kada pagrindinis dėmesys yra skiriamas purvinimui vienas kito ir užmirštami svarbiausi visų žmonių interesai, tai man atrodo tada ir toks vertinimas. Praradom įveik jau viską, valiutą savo praradom, viskas. Nebenoriu šnekėti, apsiverksiu, iš tikrųjų nepykit, ne, viskas kaip ir gerai, tiesiog reikia daryti, o ne žadėti. Klausė tą klausimą, kurio buvote uždavę prieš rinkimus, ne, jisai prižadėjo, pavyzdžiui, pasodinti medžius, ne, jūs klausite, kai jisai jau sėdi Seime, jis sako, apie kokius medžius jūs sakote. Yra, va, miškas, eikit, nupjaukit, pasodinkit savo, jis netgi viską, nu. Tai kaip galima pasitikėti tokiem žmonėm? Daleiskim socialdemokratų partijoje. Nu jau ant tiek visi seni yra, nu užleistų jaunimui. Yra jaunimo ir tik... Partijos pirmininkas dabar jaunas? Nu tai jaunas, bet žiūrėkim, kas toj partijoje yra. Daugiau atjautos iš jų turėtų būti žmogų paprasta. Tada galbūt viskas vyktų kitaip. Ekspertai sako, kad lietuviai šiuo atveju nėra išskirtiniai. Esą partijos reitingų dugne figuruoja daugelį Europos šalių ir taip jau daug metų. Nėra nei vienos Europos Sąjungos šalies, nei vienos, kur partijos būtų vertinamos palankiai, būtų pasitikima partijomis. Mes darim apklausą, kodėl jūs nepasitikit partijom. Pagrindinis momentas, kad daug žada, bet nieko nepadaro. Nu, iš tikro, prieš rinkimus reikia žadėti, kaip tu ten laimėsi, jeigu ten nieko nežadėsi. Šiuo metu Lietuvoje veikia 24 politinės partijos, jų narių skaičių siekia 120 tūkstančių, daugiausiai narių turi socialdemokratai. Iš viso partiniai žmonės sudaro maždaug 5% visų rinkėjų. Panašus procentas vyrauja ir kitose Europos šalyse, tačiau jis nuolat mažėja. Aš manau, pagrindinė problema yra ta, kad apskritai politika yra toks pas mus pasidaręs, kad maždaug čia nešvarus reikalas ir kam čia veltis. Tai jeigu esi geras žmogus, tai kam tau veltis į politiką ir susitepti, ne? Nes, pavyzdžiui, jeigu tu eisi į politiką, tai iš karto visi pradės sakyti, ai, tai tu čia kažkoks, net jeigu prieš dvi dienas visi tave gyrė, tai tu į tokį partiją ir tada visi pradės peikti tave. Tai kol va šito ne, kol šitas nepasibaigs, tol geri žmonės tiesiog nenorės teptis. Beveik pusę amžiaus įvairioms partijoms priklausantis parlamentaras Gediminas Kirkilas pripažįsta, kad partijoms dabar negeriausi laikai. Esą trūksta ir pinigų, ir talentingų žmonių. Aš manyčiau, kad reikėtų didinti valstybės paramą. Ta prasme, jeigu mes norim, kad partijos atvestų į Seimą profesionalius žmonės, įsivaizduokit, tas žmogus bent jau turi įsivaizduoti, kas yra teisė, kas yra konstitucija, bent turėti ekonomikos pradmenys, aš jau nekalbu apie politiką, užsienio politiką ir panašiai. Kaip mano žmona jokauja, kuri labai domisi politika, kiekvieną dieną stebi ir Seimo posėdį visą kitą, nu, sako, žinai, nu, jeigu mane šiandien žurnalistai paklaustų, kur nors gatvė išvardink, nu, bent trečdalį Seimo būtų labai sunku, būtų labai sunku. Nes daugelis parlamentarų, politikų, jie nieko nepasižymė. Kad partijoms trūksta kokybės, antrina ir prieš 3 metus iš verslo į politiką pasukęs Kauno meras Visvaldas Matijošaitis. Būtent dėl šios priežasties jis su bendraminčiai sako nusprendęs kurti ne partiją, o visuomeninį judėjimą, kuriam nereikia 2000 narių. Gal kažkada ir būčiau atėjęs į partijas, bet kurią, ar konservatorių, ar dar kažkokią kitą, tačiau bendraujant, kalbant su jų vadovais, tai tikrai pajaučiau tokią atkištą ranką, kad į verslininką žiūri kaip į potencialų karvę, kurią galima melžti ir daugiau nieko. Iki šiol partijoms kritikos negalėdavo ir prezidentė, tačiau metinėme pranešime Dalia Grybauskaitė pareiškė, kad būtent partijos yra demokratijos pagrindas, o neaiškiai finansuojami ir menkai kontroliuojami rinkimų komitetai tampa demokratijos grimasa. Reporteris Artūras Paknys, Vilnius.